kaukus, žemėpatis ir lauksargus pamesket, visas velnuvas deives apleisket. Tos deivės, jos negal jums nieko gero duoti, bet jūs tur visus amžinai prapuldinti. Dangaus karalystę dovanai nor dovanoti, aitvars ir deivės to negal padaryti, tik ing peklos ugny veikiaus gal jūs įstumti. Sakau jums, pameskite tas deivės, dievop didžio pristokite. Broliai ir seserys, imkite mane ir skaitykit, ir tatai skaitydami permanykit. Mokslo šito tėvai jūsų trokšdavo turėti, ale to negalėjo nei vienu būdu gauti. Kaip regėt to norėjo savo akimis, taip ir išgirsti savo ausimis.